Sveiki visi, esu Lukas. Aš esu Kvidas. Nice. Ir mes esam laidos Mokslo sriuba bendraautoriai. Izotopiniai santykiai, tu jau nujauti iš to Kveipavimo dažnis perėjoje matuojamas 5. Jeigu nepažįstate mūsų, tai tikrai greičiausiai esate matę pagrindinį laidos vedėją Igną. Neįtikėtinai galingi vibratoriai. Dažniausiai mes užduodame klausimus mokslininkam ir kitiem protingiam žmonėm, tačiau šiandien užduosime klausimus jums. Jo, padarysim mažą protmūšį, turėsim 3 klausimus ir jūs turėsite po 2 minutės atsakyti į kiekvieną iš jų, galite pasitarti klasėje su draugais, o tuomet mes pasakysime teisingiausią atsakymą. Apie ką kalbėsim? Covidas. Covidas. Corona. Covid-19. Taip, jau girdėjau apie tai ir apie tai girdime labai daug. Bet ar žinojote, kad Covid-19 toli gražu nėra pirmasis ir dėja tikėtina ne paskutinis pandemiją sukėlęs virusas? Tad pirmasis klausimas nuo mūsų jums, apie kokias dar pandemijas, tai yra labai plačiai pasauliniu mastu išplitusias ligas, esate girdėję? Galbūt prisiminsite ir jas sukėlusių virusų pavadinimus. Prisiminkit istorijos pamokas ir galbūt atspėsite. Ačiū už jūsų atsakymus, paminėsiu kelias žinomesnes, o šiuo atveju tai reiškia mirtingesnes, daugiau mirčių atnešusias pandemijas. Per istorijos pamokas tikriausiai girdėjote apie juodąją mirtį, daugiausiai gyvybių nusinešusią pandemiją rašytinėje žmonijos istorijoje. Trukusi tarp 1347-51 metų, ji pražudė trečdalį europiečių, o iš viso jos aukomis tapo tarp 75-200 milijonų žmonių. Juodąją mirtimi vadinama išplėtimą sukelia maras, tai yra liga, kuria dažniausiai serga žiurkės, o žmonėms ją perneša blusos ir kiti vabžiai. Kita garsi pandemija – ispaniškasis gripas, paplitęs visame pasaulyje iš karto po pirmojo pasaulinio karo, tai yra 1918-20 metais. Ispaniškasis gripas nusinešė daugiau gyvybių negu pats karas, tarp 25-50 milijonų žmonių gyvybės. Tai buvo gripo epidemija, kuriai ypatingai nesparus buvo jauni žmonės. Beje, jau tuomet, apsisaugojant nuo gripą sukeliančio viruso, imta dėvėti kaukes. Kitos vienu ar kitu metu plačiai paplitusios ligos yra cholera, raupai, tymai, tuberkuliozė, maliarija. Šiuo metu pasaulyje matome ne tik COVID-19 pandemiją. Pavyzdžiui, 1980 metais pradėjusia plisti AIDS vis dar kasmet užsikrečia žmonės, taip pat ir čia, Lietuvoje.
Galbūt girdėjote ir apie tokias ligas kaip kiaulių gripas ar ebola. Pastaroji, nors ir nusinešė nemažai gyvybių, vis dar yra pavojinga, bet ji nesukėlė pandemijos, neišplito globaliai dėl įvairių žmogaus pastangų, dėl įvairių žmonių, kurie dirba su virusais, dėl mokslininkų pastangų. Viena tokių mokslininkių netrukus jums užduos antrąjį klausimą. Sveiki, esu Ingrida. Ir jau kelintus metus čia Kembridže, Jungtinėje karalystėje, tyrinėjau virusus. Pradėjau mokslus nuo molekulinės biologijos, po to atvykau čia, kur pradėjau susidomėjau virusais. Ir dabar esu Kembridže, kaip matote, šitam parke, kuriam praleidžiu daug laiko, ypač karantino metu. Ir šiuo metu Kembridže pabaigiau doktorantūrą ir jau pradėjau dirbti oficialų mokslinį darbą, kur tyrinėjau gripo virusus daugiausia, ir būtent pandeminius. Antrąjį klausimą norėčiau užduoti aš apie, kaip suprantat, virusus. Ir kaip čia taip yra, kad mes gyvenam ir va būna ir gripo pandemijos, po to kitokios pandemijos, iš kur atsiranda nauji žmogaus virusai? Ir norėčiau pabrėžti, iš kur atsiranda nauji ir žmogaus virusai. Iš kur atsiranda tie nauji žmogaus virusai. Tai didžioji dalis virusų, kurie ateina naujai į žmogų, atsiranda iš kitų gyvūnų arba paukščių ar žinduolių, kurie yra į mus panašiausi. Tad tokie virusai, kurie sugeba peršokti iš vieno gyvūno kitam, vadinami zoonotiniais, taip kaip ir nutiko šio SARS-CoV-2 viruso atveju. Kartais žmonės galvoja, kad virusai turi iš kažkur būti sukurti ar atsiras naujai, bet tiesa yra ta, kad mes tiesiog nežinom apie daugybę virusų. Ar šiuo metu žinom apie 200 virusų, kurie gali užkrėsti žmogų. Manoma, kad žinduoliuose šiuo metu yra išnagrinėta apie 2000 virusų, o neišnagrinėta ar dar neatrasta keli šimtai tūkstančių. Tad tų virusų nereikia kurti naujų, jų yra pilna įvairiose gyvūnose ir gamtoje. Tačiau kodėl tokie įvykiai vis nutinka ir iš tiesų pastaruoju metu nutinka vis dažniau? Tai manoma todėl, kad žmonių populiacija labai stipriai auga, tada mums reikia kažkur gyventi ir taip braunamės į miškus, ten statome miestus, įsikūrėme ir gyvename ir turime žymiai didesnį sąlytį su įvairiais gyvūnais, negu turėjome anksčiau, o to pačiu sumažiname vietą teritorijoje, kurioje gali tie gyvūnai gyventi. Taigi turime iki šiol nematytų daug kontaktų su labai daug įvairių gyvūnų, ko pasekoje susidurėme dabar ir su naujais žmogui virusais. Aš esu Daiva Razmuvienė, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro užkrečiamųjų ligų valdymo skyriaus vyriausioji specialistė
Ir norėčiau užduoti Jums trečią klausimą apie tai, kaip galima apsisaugoti nuo viruso. Tai prašyčiau išvardinti 8 būdus, kurie mūsų kasdienybėje galėtų mus apsaugoti nuo koronavirusinės infekcijos užsikrėtimo. Norėdami sumažinti riziką užsikrėsti koronavirusinę infekciją, pirmiausia, turėtume suprasti ir žinoti būtent kelius, kaip tas virusas į mūsų organizmą patenka. Tai pats pirmas kelias tai būtų rankos, kurios turi būti visada švarios, nes rankomis mes labai dažnai liečiame veidą, nosį, burną, akis ir tokiu būdu virusas patenka į gleivinę ir gali žmogų užkrėsti. Todėl labai svarbu plauti dažnai rankas, naudojant muilą, naudojant šiltą vandenį ir jeigu nėra šių galimybių, galima pasinaudoti dezinfekcinėmis servetėlėmis, dezinfekciniu skysčiu, kuris yra skirtas būtent rankų priežiūrai. Taip pat labai svarbu nepamiršti, kad nereikia apskritai liesti veido, nes kaip minėjau, būtent per tas akių, nosies ir burnos gleivinę virusas labai lengvai patenka į organizmą ir gali sukelti tikrai ligą. Kitas kelias patekimo tai yra kvėpavimo takai, kuriems patį pagrindinį barjerą ir sudaro kaukės nešiojimas. Kaukės yra nešiojamos ir dėvimos ne tik tai uždaroje patalpoje, bet ir viešose erdvėse lauke, tokiu atveju, kai yra didesni susibūrimai ir būtina išlaikyti tą vadinamą fizinį atstumą iki 2 metrų, nes tai vėlgi sumažina viruso plitimą. Jeigu asmuo, sakykime, jaučia tam tikrus peršalimo ligos simptomus, tikrai negalima eiti į jokį kolektyvą, reikia likti namie ir, aišku, kreiptis medicinos pagalbos. Vėlgi, kosėdami, čiaudėdami, turime nepamiršti, kad tai vėlgi virusą mes platiname plačiai, jeigu neužsidengsime alkūnės linkiu, sulenkę alkūnę arba nesinaudosime, sakykime, vienkartinėmis nosinaitėmis, kurios taip pat turi būti išmetamos į tam skirtas vietas. Vėlgi dažnas buvimas uždarose patalpose, jisai tikrai turi būti patalpos dažnai vėdinamos, nes vėlgi virusas susikaupęs ant aplinkos paviršių, vėlgi tomis pačiomis rankomis mes jį galime užsikrėsti. Ir skiepai rekomenduojami yra nuo tam tikro amžiaus, bet tai vėlgi yra specifinė priemonė. Ir norėčiau pasakyti, kad šios visos mano įvardintos priemonės, jos tikrai turi būti naudojamos visos vienu metu. Viena priemonė išskirtinai iš visų šių paminėtų, jinai tikrai nebus veiksni ir rizikos koronavirusu,
išplisti, užsikrėsti ir susirgti, tikrai negalės apsaugoti. Tikrai norėtųsi visiems palinkėti, kad ne tik patys saugotume save, bet patartume savo draugui, artimam asmeniui, kad lygiai taip pat naudotų apsaugos priemonės, nes šiuo metu be apsaugos priemonių ar prasirgęs asmuo, ar paskiepytas asmuo, jis vis tiek galimai yra užkrečiamas. Todėl jaunimas visada jisai paskatina vyresnius asmenis tikrai elgtis teisingai. Būkime atsakingi ir laikykime šitų prevencijos priemonių, nes niekas nenorime sirgti, ar ne? Taip, aš tai tikrai labai nenoriu sirgti ir kad kas nors mane užkrėstų. Ačiū, kad sudalyvavote šitame mažame mokslo sribos protmūšyje. Pasimatykime kitose mokslo sribos laidose ir reportažuose. Likite sveiki!